Eurolygos ketvirtfinalio serija persikelia į Kauno Žalgirio areną. Ir šiandien Žalgiris žais trečiasis ketvirtfinalio rungtynės prieš Stambulo Fenerbahce. Taip pat šiandien švenčiame 20 metų sukaktį, kai Žalgiris laimėjo Eurolygos titulą. Tai ką, mūsų laukia įdomus pašnekovai. Žiūriu. Pačiau biškį sunkiai yra tai vieta atsisėsti. Ne, taip pirmą kartą čia, nežinau. Ne, tiesiog biškį pasimėti lengvai. Pirmiausiai sveikintume su puikia sezono atkarpa Memphyje. Ar sunku, ar greitai viską supratai komandoje naujame mieste? Jo, viskas normaliai buvo. Tiek, kai žaidi krepšinį, tai malonumas žaisti krepšinį. Tai belek, kad ir kur būtų, vis tiek yra smagu tą daryti. Taip. Girdėjau, Memphyje labai geri šonkauliukai. Ar Lietuvoje tokių randi? Dabar ankštokį marškinėlį. Tai. Ne. Ne, tai būtent tas miestas garsėjo to, tai ten gali rasti šonkauliukų. Ar pasilgavai lietuviško maisto Amerikoje? Jo, ypatingai tai buvo didžiausias minusas turbūt, vienas iš didesnių. Labiausiai. Ar pasitikėjais, kad Žalgiris pateks į top 8 ir netgi tu galėsi stebėti gyvai tas rungtynes? Čia koksai galas reguliariau sezono buvo, tai galima tik buvo pasvajoti ir tikrai malonu būti čia ir žiūrėti tikrai gerą krepšinį dabar, ką jie žaidžia. Treneri, ar turite kokių relikvijų, kurias išsaugojote iš to čempioniško sezono? Turiu kamuolį su parašais, turiu maikutę su parašais, yra išsaugotos relikvijos. Kaip malonu jums matyti, kad prabėgus 20 metų Žalgirio sirgaliai taip pat skambiai prisimena visas tas pergalės? Labai džiugu, kad neužmiršta. Koks yra čempionų receptas? Kas jums labiausiai padėjo gal to metu laimėti? Yra ne vienas receptas, bet aš galvoju, kad ta komandinė dvasia, kuri buvo, kuri yra šiandieniniam Žalgiriui, buvo pagrindinis kalvis. Žalgiris iškovojo Eurolygos titulą, vos neprisijungėte prie komandos. Kaip arti buvote, kad bent sužaisimėt vienas rungtynės? Nu jau aš buvau, kiek atsimenu, tai jau ir Belgrade nuvažiavęs. Bet vis dėlto nesužaidėt, kaip čia taip gavosi? Taip ir gavosi, todėl kad ten prieš, aš nesimenu dabar, prieš kažkiek tai ten tų kelias valandas pasakė, kad lokautas nuimtas ir būtų būmę žaidę, Divačias būtų žaidęs už savo, aš už savo. Tai labai buvo gaila, kad nesigavo jums sužaisti tose rungtynėse tame sezone. Nu taip, išėjome. Buvo nedaug trūko. Stebėjote tos čempioniškos komandos sezoną. Ar matote panašumus su šio sezono komanda ir žaidėjais? Nelabai ką galėjau stebėti, žinai, nes į Ameriką išvažiavom, laikas skiriasi, ten buvo sunku. Bet aišku, džiaugiamės, kad įvyko, kaip sakyt, buvo gražus laikai, buvo du auksiniai metai. Žalgiris kaip Žalgiris, matot. Stebuklai vyksta, kur daug kas nutikėjo, bet kai aš sakau, kamuolys apvalus, visko gali įvykti. Tai ar tikit, kad Lietuvos krepšinio gimtadienio proga Žalgiris gali padovanoti pergalės ir galiams? Tai pažiūrėkite salę, jeigu jinai pilna, tai aišku, visi tiki. Legenda, tai yra istorija, tai yra mūsų dabartis ateitis. Manau, kad tai yra unikali komanda, kuri rodo charakterį,
tvirtą charakterį, kad galima bet kada bet ką įveikti. Tai yra mūsų legenda. Ar pačiam teko 99 metų triumfą Eurolygoje stebėti? Be abejo, per televizijos ekraną teko. Nesvarbu, kokiais metais bebūtų Žalgiris yra Žalgiris. Ar pačiam pavyksta stebėti Žalgirio rungtynės ramiai, ar vis tiek gaunasi vis pašokti, rėkti? Neramiai.